Sveiki. Šiandien pakalbėsim apie vartotojo patirties dizainą. Tai yra, kaip kurti sklandžią vartotojo patirtį per visą jo kelionę su jūsų produktu ar paslauga. Ir šiandien be galo džiaugiuosi pristatydama savo pašnekovą Joną Grinevičių, kuris yra kompanijos Vinted dizaino vadovas. Jonai, gal trumpai pats prisistatytum, ką darai Vinted, kokia tavo komanda, kokie tikslai? Labas, Sandra, sveiki visi. Esu Jonas, kaip jau Sandra minėjo, Vinted dizaino komandos vadovas. Su Vinted jau 8 metus pradėjau kaip produkto dizaineris, kažkur pusiaukeliai perėjau į vadybinę rolę, kur esu ir dabar. Per tą laiką mūsų komanda išaugo apie 10 kartų ir taip pat panašių pagreičių išaugo ir mūsų vartotojų bazė. 65 milijonai, jeigu neklystu, paskutinė jūsų vartotojų statistika. Ja. Įspūdinga. Tas skaičius ištisai kinta, įspūdinga ir man neįtikėtina mums patiems. Visas džiaugsmas yra dėl to nu, ką tai reiškia ir tai siejasi su mūsų klausėjai apie tikslus, tai siejasi su mūsų tikslais, kurie yra apie elgsenos pokytį. Mes kaip kompanija sakome ir manome, kad vartojimas turi tapti tvarus. Tai, ką mes darome, taip to produktai ir servisai, kuriuos kūrėme, turėtų vesti link to. Tie produktai, kuriuos mes gaminame, šiandien juos galim skirstyti į du. Yra mūsų marketplace'as. Ieškau, kaip marketplace'ą vadinti lietuviškai, tai yra prekyvietė. Gražus žodis, taip. Ir taip pat mūsų naujas logistikos verslas. Tai dabar šitie du produktai turi savo misijas. Tai prekyvietę mes siekiame, kad antrų rankų daiktų vartojimas taptų pirmų pasirinkimų, o su naujaja logistikos kompanija, kuri vadinasi Vinted Go, siekiame, kad tvarus siuntimo metodas ir būdas taptų pirmų svarbiausia kitų verslų pasirinkimų. Dizaino pagrindiniai tikslai yra tie patys tikslai, nes jie, kaip minėjau, kalba apie elgsenos pokytį, o dizainas yra puikiai priemonė formuoti elgseną, teikiant tam tikrus sprendimus. Kaip mes praktiškai prisidedame prie tų sprendimų įgyvendinimo? Mes esame atsakingi už mūsų prekės ženklo arba brando kokybę ir taip pat esame atsakingi už patirties kokybę. Kalbame apie prekės ženklą, tai kokybė yra apibrėžiama pirmiausia, kaip mes viduj suprantame, kas mes esame ir ką mes siūlome žmonėm, ir vėliau, kaip efektyviai mes žinutę apie tai, ką mes siūlome žmonėm, skleidžiame pasaulyje. Tai čia mes galvojame apie mūsų matomumą, atpažįstamumą, įsimintinumą ir tokius dalykus. Kalbant apie patirtį, du esminiai raktažodžiai čia yra vertė ir panaudojamumas arba usability. Tai mes stengiamės, kad su kiekvienu dalyku, ką mes išleidžiame į pasaulį, kad mūsų vartotojai taptų sėkmingesni, judant link tos vertės, dėl ko jie nutarė Vinted, tarkim, naudoti. O panaudojamumas yra kokybinis kampas apie kaip mes nueiname į kitos vertės. Tai mūsų pareiga kompanijoje yra atstovauti vartotojo lūkesčius ir svarbiausia planuoti su mūsų partneriais, su kitomis funkcijomis. Gal galėtum truputėlį plačiau papasakoti, kaip jūs bendradarbiaujat su kitomis funkcinėmis komandomis tam, kad na, užtikrinti tą sklandžią patirtį, užtikrinti tas sąsajas, back procesus, sklandžiai vykstančius, kurie kartais gal vartotojų lieka ir nematomi, bet kurie yra labai svarbus. Taip, tai vartotojo kelionė yra mūsų kompanijos struktūros pagrindas. Mes esame tą visą vartotojo kelionę suskaidę į 5-6 tokius gabalus, kurie apibrėžia ilgalaikę vartotojo problemą ir verslo tikslą. Ir tuomet kiekvienam šitam iš gabalų mes turime integravę dizainerius, kurie dirba su skirtingus sričių specialistais, norėdami užtikrinti, kad kiekviena atskira dalis būtų kuo efektyvesnė ir kuo naudingesnė mūsų vartotojams. Ir galiausiai visa tai, ką veikia visi šitie atskiri, kai mes vadiname domenai, susisieja į vieną bendrą Vintedo vartotojo patirtį.
tai, kas yra mūsų partneriai, priklauso nuo to, kągi tos multidisciplinės komandos gamina. Pirmas sąlytis vartotojų yra, dažniausiai jį nulemia tai, ką marketingo komanda daro. Čia mes turime vizualius grafikos dizainerius ir animatorius, taip toliau, ir jie kartu su produceriais, su kampanijų planuotojais, su brando žmonėm, nusako, apie ką mūsų brandas yra, ir, gale, ir tada komunikuoja efektyviai tai į pasaulį. Tuomet mes turime produkto komandas, kur produkto dizainerių partneriai yra inžinieriai, produkto menedžeriai, duomenų analitikai. Ir čia kiekviena funkcija, lygiai taip pat kaip marketinge, atneša kažką unikalaus ant stalo. Tai šiuo atveju produkto dizainas yra atsakingas atstovauti vartotojo, vartotojo poreikį ir vartotojo norus. Inžinieriai yra atsakingi už gamybą, produkto menedžeriai, arba produkto vadybininkai, turbūt lietuviškai, yra atsakingi už sklandų sprendimų priėmimą ir kad mes efektyviai judame sutarto rezultato link. Duomenų analitikai yra atsakingi, kad duomenis apie mūsų vartotojus būtų kaip manoma prieinamesni ir suprantamesni ir įtakotų kuo geresnius sprendimus. Manau, kad esat puikus multidisciplininio darbo pavyzdys, kaip galima išskaidyti tas, galbūt, tradicinį tą silos based požiūrį organizacijoje, kuomet kartais labai užsidarom tik tai savo funkcijų atsakomybėse ir tiksluose. Ir labai ačiū, kad atneši šitą pavyzdį, vat kaip galima dirbti kartu, vardant to bendro paveikslo pamatymo labiau iš kliento perspektyvos. Kitas klausimas, kurį norėjau su tavim truputėlį paliesti, Jonai, tai na, vartotojo pažinimo klausimas. Na, tam, kad sukurti patogią patirtį, gerą patirtį vartotojui, reikia ko gero gerai pažinti jį. Suprasti, su kokiu poreikiu jūs ateina problematika, kaip jam padėti tą užduotį išspręsti, kuo patogiau ar ne, kas jam patinka, kas nepatinka. Tai norėjau paklausti, kaip jūs stengiatės pažinti savo vartotoją Vinted, kaip galbūt jį net įtraukėt į produkto kažkokius vystymo etapus? Principas, kuris įstrigo man galvą, kalbant apie kaip suprantam vartotojus, tai jeigu norime suprasti, kas vyksta, telkiamės kiekybinius metodus, jeigu norime suprasti, kodėl tas kažkas vyksta, linkstame į kokybinius metodus. Tai kokybiniai duomenys rodo neginčiojimus vartotojo veiksmus, o kokybiniai duomenys padeda suvokti žmonių sentimentą, nuomonę ir kodėl žmonės arba atlieka, arba neatlieka tuos veiksmus. Taip, kas jis yra kokybiniai vartotojo pažinimo metodai? Ką jūs čia darot? Kokybinius metodus taikom pirmiausia priklausomai nuo klausimo, kurį norim atsakyti. Ir vėlgi, principas čia yra, kuo platesnis klausimas, tuo platesnės auditorijos turime paklausti. Tai tarkim, norėdume suprasti žmonių sentimentą mūsų prekiniam ženklui, naudojame apklausų metodus, o tarkim, norėdami suprasti, kaip atrodo produkto dalies patirtis arba žmonių tokia granuliaresnė nuomonė apie kaip veikia kažkokios produkto dalys arba kaip galėtų veikti kažkokios produkto dalys, manau, kad nėra nieko geriau už žmonių intervavimą akis į akį, tai vadinamo interviu metodas. Tai va, tai šitie yra esminiai, kuriuos mes naudojame. Savo patarimas eiti į gatvę ir kalbėtis su savo klientu. Nebūtinai į gatvę, galima. Tai perkeltinė prasme. Jo, bet taip. Noriu atkreipti dėmesį, kad apklausas šaunu tuo, kad kokybinius duomenis galime kvantifikuoti, tai reiškia įvertinti kiekybiniu būdu. Galim suprasti kažkokios problemos mastą. Tačiau niekas neatstoja to efekto, kurį gauname tiesiog bendraudami su žmonėm akis į akį. Ir matyt, taip yra dėl to,
kaip mes esame jau padaryti tie žmonės. Mums svarbu pajausti kitą ir ne tik skaityti, ką dalis žmonių atsakė ir mes tos atsakymus kažkaip suagregavome į kažkokius prasminius kibiriukus, bet išgirsti tiesiai žmogaus nėra nieko stipriau už tai. Visiškai sutinku su tavim. Gal galim pakalbėti truputėlį apie prioritizavimą, ar ne? Na, paprastai tų galimybių, pasiūlymų, idėjų, ką dar būtų galima daryti patogiau, paprasčiau, efektyviau vartotojui, kompanijoms netrūksta. Ir kaipgi pamatyti tas galimas inovacijas, galimus patobulinimus, kurie tikėtina padarys didžiausią įtaką, teigiamą įtaką vartotojo patirčiai, įmonės rezultatams. Kokius čia galbūt principus taikot, kaip prioritizuojat? Tai, kaip ir minėjai, prioritizavimas iš tiesų yra nuolatinis procesas, kurio pagrindas daro vertės ir trinties komponentų supratimas. Taip, paaiškinsiu, ką turiu omeny. Tai, kad visuomet matome daugiau kelių didinti vartotojų sėkmę, nei turime galimybių tai iš tikrųjų padaryti, yra, manau, sveikos kompanijos požymis. Bet fokusuotis padeda vertės ir trinties elementų supratimas, o tie vertės elementai yra faktoriai, kurie vartotoją veda link sėkmės, dėl ko žmogus atėjo į produktą, šiuo atveju, tarkim, Vinted, tai yra nusipirkti ir parduoti, o trintis yra priešingybė to, tai kas tolina mus nuo to sėkmės. Tai Vintedo pavyzdžių, tie vertės komponentai, pirmiausia yra pardavimo greitis. Čia yra tai, kas žmonės veda sugrįžti ir iš pradžių išbandyti Vinted. Jie galvoja, aš galėsiu parduoti arba nusipirkti kažką. Ir tas pardavimo greitis indikuoja, ar sėkmingai tai vyksta ir kaip greitai tai vyksta. Pardavimo greitį įtakoja aukštas pasitikėjimo lygis, platus pasirinkimas, patraukli kaina ir tai yra tokie esminiai vertės komponentai. Trinti apibūdinčiau šitų komponentų antonimais. Tai žemas pasitikėjimo lygis, per mažas pateiktų pasirinkimo kiekis ir, tarkim, per didelę kainą. Visa tai, žinome, kad tolina žmonės nuo sėkmingo įsigijimo arba pardavimo. Kai žinome tuos vertės komponentus, tuomet vieni iš kitų reikalaujame priežastingumo arba aiškaus supratimo, kaip investicijai problema X arba sprendinį X sustiprins vertės komponentus arba sumažins trinti ir tuomet kokio masto galimybė vartotojui ir verslui tai yra. Ir kaip minėjau, čia grįžtų prie tų tyrimo metodų, tai norint suprasti mastą, telkiamės į kiekybinius duomenis, norėdami optimizuoti kažkokią problemą ir kaip ir kodėl einame į kokybinius duomenis. Kaip gerai supaprastinat vertė ir trintis. Labai aiškus modelis. Negaliu nepaliesti matavimo temos. Manau, kad šita tema daug kam aktuali. Kaip jūs matuojat savo vartotojo patirtis, ar ne? Kaip žinot, kad einat teisinga kryptim, kad, na, kas yra tas jūsų komplektas rodiklių ar pagrindiniai rodikliai? Jo, tai čia galiu tik tai tęsti mintį. Ką tik kalbėjome, kaip mes renkamės iš viską veikti. Ir to variklis yra supratimas, kasgi yra ta vertė mūsų vartotojams ir kasgi yra trintis. Nu, tai čia lygiai taip pat. Tai sėkmės faktoriai arba matavimas, kad mums sekasi ir nesiseka, yra indikatoriai, kurie rodo, ar mes nueiname į kitos vertės ar ne. Taip pat svarbu neaplenkti ir kokybinių labiau faktorių, arba tai kaipgi mes nueiname į kitos vertės, tai irgi yra labai svarbu. Tai čia, manau, kad man asmeniškai atrodo, kad vienas geriausių tokių framework arba metodų, kaip galvoti apie tą kaip, yra Google Heart frameworkas, kuris siūlo galvoti apie tą kokybinį aspektą keliaujant link vertės per penkias metrikas iš esmės. Tai pirma metrika, tas Heart yra pirmos raidės. Tų metrikų. Tai H yra happiness, arba kaip mes žinome, ar mūsų vartotojai yra laimingi naudodami mūsų produktą.
E yra engagementas, kas yra apie kiek laiko arba kiek dėmesio yra investuojama į kažkokią veiklą. Adoptionas A yra apie tai, kiek žmonių renkasi naudoti kažkokią funkciją. Tai žodžiu, ar pateikus kažkokį sprendinį žmonės imasi naudoti. Retentionas yra apie grįžtamumą, tai kiek žmonių per kažkokį laiką sugrįžta ir vėl naudoja, tai gali būti taikoma visam produktui arba gali būti taikoma kažkokiam specifiniam sprendiniui produkte. Ir galiausiai task success, tai yra apie darbo efektyvumą. Tai kiek kažkokių nenumatytų problemų įvyko, kaip greitai atlikau darbą, kurį reikėjo atlikti, tai yra apie tai. Tai dabar tai nereiškia, kad mes turėdami šitas penkias metrikas visam, kam darome, imam ir matuojam tas visus, visas metrikas. Dažniausiai iš šito penkių metrikų seto, šalia šokai suprantame, kaip atrodo galutinė vertė, mes pasirenkame kelias, tai Google rekomendacija yra nedaugiau dviejų iš šitų penkių sąrašo, kurios mums padeda suprasti, ar kokybiškai mes vedam žmonės link tos galutinės vertės. Tai tarkime, jeigu transakcijos kelionė arba transakcijos patirtį mes galutinę vertę lokaliai transakcijos patirtį galime įvertinti kaip sėkmingai įvykęs pardavimas ir nusipirkimas, tai čia galvodami apie kaip mes manome, kad task success, tai reiškia darbo atlikimo efektyvumas tampa labai svarbu. Taip pat, pavyzdžiui, mes įdegiam kažkokių naujų funkcijų į apsipirkimo tą jau paskutinį etapą. Tuomet mums adoptionas tampa svarbu ir žiūrim, ar žmonės visgi naudoja tą naują kažkokį sprendinį, kurį mes įdegėm. Tai bendrinant, pirmiausia, vertės indikatoriai ir tada vėliau, kaip mes norime, kad tie žmonės nueitų iki vertės ir kas yra va, tie kokybiniai faktoriai, kurie rodo, kad mes sėkmingai vedame link jos. Ačiū, Jonai. Ir pabaigai norėjau tavęs paklausti, kokie pavyzdžiai iš susijusių, rinkų susijusių produktų tau asmeniškai, kaip šios srities profesionalui daro įspūdį, kaip tie gerosios vartotojų patirties pavyzdžiai. Kas tave inspiruoja? Gal galėtum kažko pasidalinti? Taip. Manau, kad tai yra produktai, kurie atliepia į tokius tris reikalavimus. Tai jau juokingai skamba, bet aš vėl pralbėsiu apie vertę. Tai ir ta vertė yra tai, dėl ko mes renkamės kažką naudoti. Tai yra svarbiausias faktorius, kuris nulemia, kaip ilgam produktas įsitaiso, šiuo atveju kalbu apie savo nuomonę, tai mano gyvenimą. Tuomet norėčiau atkreipti dėmesį į įtaigias vizijas, su kuriam norisi tapatintis. Aš tada galvoju apie produktus, kurie siekia kažkokių galbūt kilnesnių arba tikslų, kurie man atrodo vertingi. Ir galiausiai tai yra interakcijos ir estetinis malonumas. Tai reiškia, kaip pagamintas tas daiktas arba servisas. Tai nenuostabu, kai galvoju apie kompanijas, kurios atliepia į visus šitos klausimus, į mintyje kyla visokie visiems puikiai žinomi prekiniai ženklai, nes kitiems žmonėms veikia tai taip pat ir dėl to jie yra super populiarūs. Tai kelios kompanijos, kurias susirašiau, yra nenuostabu niekam. Tai aš galvoju, Tesla yra viena jų, IKEA yra viena jų, Airbnb, Stripe, Spotify ir rūva tokių kompanijų. Kas atiktum, kad labai svarbus šiandien kliento patirties komponentas visgi yra tas tikslas, purpose, kažkoks taip. Socialinis aspektas, ar ne? Aš manau taip. Tai ačiū, Jonai, ačiū tau, kad šiandien dalinaisi savo patirtimi, savo įžvalgomis. Manau, buvo labai įdomu ir naudinga. Ir linkiu jums sėkmės toliau maloniai stebinant savo vartotojus. Ačiū tau dar kartą. Ačiū, Sandra.